Gyvas. Gyvas. Nepaėmė tavim virusą. Tu, nu dabar sakė, klausykim, jūs šitą manęs nebijot ir aš jūsų nebijau. O, Tomas čia. Ir dar. Eikš, jūs tai duos tau žiedą, brako, prasiduosiu, turėsiu pinigų. Jo, tai ką? Tai paspausk ranką čempionio. Jo. Ir tikiuosi, kad ne paskutinis LKL žiedas. Tikiuosi ir aš. Super. O šitoj. Irgi. Nu ką, rytoj per varžybą sėdėsim jau. Jo, sulauksiu. Tomai, varyk. Prašau. Ai, kaip tam Tomai. Dobra, kaip Kauno bakūra. Ir čia atsiksiu tam savo sakymį. Kad ne paskutinis būtų žiedas. Ačiū. Jo, o vestuvinį rojit ar ne? Čia visi matom. Šitai? Tomai, gal užsidėk? Tomai, užsidėk, davai, Tomai. Jo, visi vienodai bus. Kaip sakant, tu vis... Vaikų šipsuotis. Kažiek tau nekui, tu... Keistas labai tas sezonas, aišku, sakau, kažkaip viena iš tų valstybių buvom jų, kuriai nereikėjo iki galo užbaigti, kad tap čempionais, bet kadangi jau paskelbė mus, tai tikrai malonu, aišku, darbas buvo padarytas visai normaliai, buvom ko gero favoritai, aišku, daug šansų, kad būtume laimėję, bet niekada negali žinoti, bet sakau, tiek labai malonu, ačiū LKL-ui, kad neužmiršo ir labai malonu gauti tą žiedą dar vienus metus. Gal ne paskutinis LKL žiedas? Gyvenimas parodys.